Sveiki visi, mes esame prie Vilniaus eglutės kalėdiniame miestelyje ir šiandien mes su Artūru išragausime įdomiausius ir keiščiausius kalėdinius skanėstus. Varom. Tikėjomės mažiau žmonių, 12 valandą. Nu tai jau nebe 12, jau beveik antra. Pasižiūrim, ar rasim čia kažko tokio keistesnio, įdomesnio paragauti. Aš manau, kad labai retai kas ima baltą karštą šokoladą, tai manau galime paragauti, ne? Taip. Gerai, tai mūsų baltas šokoladas atrodo kiek kitaip negu įsivaizdavau, pasižiūrėkit kaip įdomiai. Dar kažkokie gabaliukai plaukė, bet nežinau, atrodo gal visai ir įdomiai. Kaip keista. Ane? Žiauriai saldu, ta prasme, čia jau maks saldumo mėgėjams. Nu kažko, žinai, priberta čia, žinok, man tai skanu, man tai skanesnis negu juodas šokoladas. Nežinau, man per saldu, labai saldu. Kainavo labai daug, kainavo 5 eurai. Eik tu. Aha, aš tai duočiau 5-6 balus. 8, tikrai 8. Žiūrėk, kaip įdomiai šitas atrodo, čia yra čiūros su pistacijų kremu ir lofilizuotomis avietėmis. Imam. Jūs tik pasižiūrėkit, kaip smagiai atrodo šitos čiūros. Nežinau, man, pavyzdžiui, gėrimas kainavo 5 eurus, o šitas neksas kainuoja 6 eurus, tai man gal labiau apsimoka va tokius 6 eurus paimt. Aš ne gėrimų žmogus, aš labiau maisto žmogus. Čia matai, du skirtingi dalykai, gėrimas ir maistas. Nu, davai, fokus. Nu, ir ką? O kas čia per paprastukai? Čia yra lofilizuotos avietas. Lofilizuotos avietas. Ir prigalvoja čia. Bet žinokit, žiauriai skanu. Jo? Jo labiau mes su Artūru labai mėgstam pistacijų kremą, tai čia yra mūsų skonis. Pasunkėjo truputėlį filmavimai, kaip jo, hebra, žinokit, mum labai sunku yra dirbti, kai jūs stovit už kadro ir mus stebit labai akivaizdžiai, žinokit, tikrai. Jo. Pabandykit bent jau ne taip akivaizdžiai tą daryti. Čiūros iš išorės traškos, viduj minkšti. Pistacijų kremas skanus, saldus, o šitos avietėlės rūkščios. Mua, geras. Kiek balo duodam? Tu duodi, nes aš neragavau dar. 8. Atėjo laikas kitam sneksui, paragausim keptus kaštonus. Aš jį pasu ragavusi kažkada labai labai senai, bet jau tikrai nebepamenu skonį, tai man bus kaip pirmas kartas. Jokui. Gerai, tai lauke pradėjo šiek tiek snigti, tai nusprendėm pasislėpti mašinoje, truputėlį pasišildyti ir su savim atsinešiau keptų kaštonų. Tiesą pasakius, aš galvojau, kad jie jau bus nulupti ir su kažkuo, bet nu čia tiesiog va kaštonas. Jau tau ir nulups ir tave pamaitins. Čia realiai namie galima išsikepti savo tokių. Tai va, tai dabar. Tai dabar bandysime nulupti. Aha. O koks minkštas? Gerai. Kepti kaštonai, jūs primeskit? Atrodo, va, ant žemės valiojasi pilna. Tik va, imk ir valgyk. Žinot ką, man tai čia realiai skonis yra bulvės. Tai tokia kaip virta bulvė, bet nei pasaldinta. Žinot, virta bulvė su cukrum, bet taip atrodo nuluptas kaštonas. Nu, nešiukšlinkime mašinui. Ai, jie biškai pasaldinti, ne? Ne, jie šiaip ir iš savęs saldus. Ane? Kaštonai saldus? Tai realiai tokios kaip tiesiog paprasta virta bulvė, bet su cukrum pasaldinta. Nu, blemba, 4 eurai yra tikrai per brangu. Čia tau kažkas ant brazdos. Va čia, nu pasižiūrėk veido du. Seilė. Tai mes dar truputėlį pasišildysim ir po truputį keliausim prie kitų sneksų. Bet montaže tai bus, kad mes iš karto prie sneksų nuėjom. Tai gal nesakyk, kad pasišildysim, nes nu, nematys vis tiek, kad šildomės. Tai va dabar šildomės. Sveiki. O sakykit, tas trup sirupas čia, kas per sirupas būtų? Gerai, tai aš tada paimčiau porcijas su to po sirupu. Nu, sąlygos filmavimas dabar jau nebe labai, mes čia biški šlapam, nes praktiškai lyja lietus, tai būtinai nepagailėkit mums laiko, nes visas kontentas yra dėl jūsų. Ir dėl skrandžio. Aš paėmiau dabar belgiškus blinelius su Van Gilsės Čenstrop sirupu. Noriu pasakyti du dalykus. Visų pirma, kaip mėla, kai kiekvienas namukas yra atskirai papuoštas kitaip, o visų antrą pažiūrėk, kiek dar yra čia svečių, žiūrėk. Ir antis, ir balandžių, ir ko čia tik nėra, pažiūrėk, kiek daug visų. Ačiū labai, visą geriausia. Bet pažiūrėkit, čia netgi stalas yra papuoštas, kaip cute. Tai važiūrėkit, tokie vat yra belgiški blineliai. Paimsim su bananu iš karto. Čia yra šilšen van kažkik, žodžiu, sirupas. Sutrumpintai sup. Neskanu? Antytė. Darova.
Nu, žinokit, kaip skanu. Vau, wow, paragauk, Artūrai. Blinelio ekspertas čia. Mes praeitais metais žiūrėjom su Artūrui, tos blinelius taip ir neparagavom. Nes pinigų neturėjom. Dabar jo, turim. Bet, žinokit, belė kaip skanu. O dar jie taip su meilė pagaminti, ta prasme, nu, minkštučiai, šviežučiai. Labai skanus. Man dar siūlė grietinėlės, tiesiog aš nenorėjau grietinėlės, bet čia dar turėjo būti grietinėlė gražiai. Tai net nusivylė, kai pasakiau, kad nereikia grietinėlės. Ai, gal ne taip gražiai atrodys, nu. Dešimt iš dešimt. Varom toliau. Aš žinau, kad čia nėra naujas dalykas, bet aš dar nekarto nesu ragavusi karštų ledų, tai va būtinai reikia paragauti. Čia kažkaip jau ilgą laiką niekas neateina. Gal apsikakojo. Ar jau girdėjai apie Pildyk dovanas? Įsigijęs bet kurį planą Pildyk svetainėje su mokėjimo kortele ir pažymėdamas automatinį atnaujinimą varnelę savitarnoje, gali laimėti šauniausių prizų. O vienas iš jų – naujausias iPhone 15. Tad būtinai užsuk į Pildyk svetainę ir pasinaudok šiandien stubių pasiūlymų, visą informaciją video aprašyme. Bet žinot, kas įdomu, kad visi kioskeliai yra vienodoj vietoj, bet kai tu prieini prie kiekvieno kioskelio, kiekvienam yra skirtinga savo atmosfera, skirtingas žmogus ir tu gauni skirtingą experience. Tai va, pavyzdžiui, čia paskutinis su tais blinelis buvo belė kaip jaukų, belė kaip su meilė padaryta, labai fainas vaibas, tai va, kas įdomu, kad kiekvienas labai skirtingas vis tiek. Ir žmonės skirtingi, sakai, ne? Ten ne vienas tas pats stovi visur. Nu, aš tu, ei. Gal pasiemam Glunkink limonadas? Gerai, dabar užmačiau vaflį eglutę ir labai labai įdomus toks žmogus parduoda, tai va galim prieiti. Toks skirtingas. Labą dieną. O galime eglutę vafliuką su kokosais. Ačiū labai. Kad jūs matytumėt, su kokia meilė šitas vyras tepė šitą eglutę šokoladu. Ir šiaip man visai nepatinka, kaip, nu, dabar, ne, kaip pamirka viską į šokoladą. Žinai, kad turiu menį, nes tas šokoladas visur teka. O čia taip gražiai, su tokiu teptuku, tu dažnai su tais pabarstukais. Taip, nu, matai, nu, taupo šokoladą. Nu, čia ne dėl to. Gerai, čia atsistojau. Vafliukas nekarštas, nes jis buvo iš anksto padarytas, jis nėra karštas. Tai yra, nu, kaip ir minusas, bet jo tekstūra labai faina, nes jis yra iš išorės traškus, o viduj minkštas. Tai jis kaip ir nėra karštas, bet jis yra skanus. Nu, dar ką aš paragausiu. A, jis šaltas. Bet jis skanus, jis nėra toks sausas, žinai, labai gerai. Man šiltas galbūt jis skanės. Nu, aišku, jo, sutinku. Bet man tiesiog labai šitas žmogus patiko, tai noriu daugiau pagirti. Jau, kad mes keptų ledų nesulauksim, nes vis nėra šeimininko. Apkakalsė. Tai ką, varom paragauti kurtas? O kurtas, kurtas, gal ten, o gal ten. Gerai, kurtas aš esu ragavusi, nėra čia nieko tokio keisto, bet kurtas su džiugo sūriu skamba labai įdomiai. Žinokit, kokie mėly žmonės parduoda šitas kurtas. Čia yra kai kurie pardavėjai tokie įdomus, tokie kalėdiniai, nežinau, žiauriai cute. Tai va, davė numeriuką, laukiam. Sveiki, tai vieno obuliuko norėtume tada čia su drožlėmis. Ačiū labai. Kol laukiam kurto su džiugu, tai dar pasiėmėm štai tokį obuliuką. Paragausim. Aš bijau, kad bus kietos labai. Jis ir yra kietos, ne? Negaliu atsikasti. Tu pabandyk. Kame čia bairius? Paragausim biškį vėliau. Ačiū labai. Visa geriausia. Žinokit, jau einam ragauti mašiną, nes jūsų hebra tiek daug čia prisirinko, kad mes tiesiog negalim filmuoti. Tai va, bėgam į mašiną ragauti. Pamajavo. Pamajavo, kad gal taigi mato per... Tai nematau aš nieko. Nu tai ten majojagi. Filmavimas laukia turi savo minusų, nes dabar buvo ekranas visą laiką rasuoja fotiko. Normaliai ekranas, man atrodo, kažkoks. Taip atrodo kurtas su sūriu, su džiugo sūriu. Ragavim. Aš esu ragavęs tik saldų kurtą. Saldžią kurtą. Saldus ar saldį kurtą. Man atrodo, nesijaučia to sūrio, ne? Marketingas geras. Ne, žinok, yra tas sūrus poskonis, man atrodo, čia daugiau sūrio tiesiog. Bet kaip įdomiai, nes čia pabarstė sūrio ir jisai išsilydė ir dabar pasidarė toks sūrio glaistas toks. Bet žinokit, pačios kurtos žiauriai skanios. Mes visada mėgstam imti tiesiog su rūdų cukrum ar su šokoladu, bet jo, šį kartą norėjom paragauti su džiugo sūriu. Tas džiugo sūris papildomai nekainuoja, tai nu nėra skirtumo, ar jis įmat su sūriu ar be sūrio, tai why not, galim paragauti. Paragavom viską, išskyrus šitą bad boy'ų. Bet to jau mes jį... Nu, gal ne taip, ne? Gal reikia dėti į mikrobangų krosnelę?
Šitą vežamės namo, patikrinsim namie. Jo. Gerai, tai aš pagalvojau, kad galbūt šitas obalys buvo toks kietas, nes jis tiesiog buvo užšalęs. Tai dabar mes jį atvežam namo, šiek tiek atšilo, bandom įkast. O? Gai. Man tikrai čia nepatinka kokosų drožlės. Pats obalys iš savęs skanus. Galbūt be kokosų drožlį būtų dar skaniau. Palauk, paragausiu be kokoso. Jo, be kokosų drožlių skaniau. Bet tiesą pasakęs, aš galėčiau tiesiog tokį keptą obalį suvalgyti be šito glaisto. Nežinau, ar turi paragauktų. Pas Artūrą kapas, jis neragaus. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote šitą video ir parašykite komentaruose, koks yra jūsų mėgstamiausias kalėdinis sneksas. Ir iki kito karto. Čiau.